Kalbėjom, tautydai, šitas sezonas tikrai yra sėkmingas ir, na, toks proveržinis, sakykim taip, nes buvo Jonava, Šenovas perėjo čia. Kokios mintys apie dabartinį klubą ir kaip buvo galima, kaip įvardinti tavo sėkmės pastatą? Na, nežinau, sėkmės paslaptis, tai gal taip labai skambiai pasakyta, bet klubas kyla ir pernai metais pateko į aukščiausią lygą. Tai tikrai palyginus, kad ir nuo pernai metų, šie metai yra tokie tikrai jau pakilime. Atėjo naujas treneris, turbūt įnešė naujų vėjų į komandą, į patį žaidimą labai daug įnešė ir iš tikrųjų tas žaidimas labai smarkiai pakilo ir ten ir komanda, ir kiekvienam individualiai turbūt tik tiek atgaila, kad po sezono labai jau nedaug lygiai. Labai jaukiai ten jaučiuosi ir pats miestas labai patinka ir mano draugė taip pat yra iš Panevėžio, tai viskas kaip ir gerai, o komanda labai gerai priėmė, ten prieš tai esu žaidęs su ne vienu futbolininku, tai tikrai nebuvo sunku įsilieti ir viskas kaip ir gerai. Rinktinėje nežinai beveik 7 metus, ar nustebino treneris kabutis? Na, šiek tiek nustebino, tikrai nesitikėjau. Ir kai sužinojau, kai klubo atstovai informavo mane, kad pakvietė rinktinę, tikrai apsidžiaugiau ir tikrai buvo gera žinia. Be abejo, čia su visais dauguma didžiąją dalim esu buvęs ar prieš tai rinktinėse, ar žaidęs klubuose, tai visus iš esmės pažįstu. Tai tikrai labai smagu susitikti ir geros nuotaikos vyrui tikrai labai smagu. Na, čia kaip ir kiekvienas žaidėjas atvažiuoja ir nori padėti komandai. Kuo didesnį indėlį įdėti ir čia, aišku, mūsų toks darbas ir reikia visą save atiduoti ir bandyti padėti komandai. O tautų lyga, nu, įdomu, tai gaila, kad žaisim be žiūrovų, tai toks labai minusiukas, nes ta atmosfera būna tikrai ypatinga. Na, aš manau, tie, kad ir nauji atvykę žaidėjai, jie tikrai norės įrodyti, kad ne šiaip sau čia yra pakviesti. Aišku, gaila galbūt, kad kai kurių žaidėjų nėra, bet šiai dienai yra tokia situacija ir manau, visi atiduos visas jėgas ir tikrai eis į aikštę kovoti tik dėl pergalės.